Tai vienas dalykas, kad mes planavom vaikelį ir iš tikrųjų ten tą, kaip čia, kiekvieną mėnesį vis tos žinios kažkaip aš laukiu, žiūrėjau, klausinėjau, vis mantės, nu kaip tu ten, kaip sekasi, bet jinai dar to nežino, bet iš tikrųjų, nu, tą vakarą, kai vat, mes tą advento kalendorių bandėm formuoti, aš šiek tiek jutau, kuom baigsis, nes jos akis švitėjo, nu, kitaip, negu visada. Mes dar nuvažiavom nuo COVID-o pasiskėpinti iš ryto. Jo, tas. Mums sitikė, o aš jau žinojau ryte. Ir aš tada, tai kada grįši šiandien? Aha, o tai, ai tikrai tada grįši. Spindėjimas buvo kitoks, tai aš nu, negalėjau žinot, kad ten tikrai šita žinia bus ir tikrai taip pozityviai viskas pasakys, gal ten koks tarpinis galėjo būti signalas, bet nu, supratau, kad eina į gerąją pusę viskas. Mm-hmm. Tai.